šis ir vardas gamintojo, ir šiaip produktas, ta prasme, jisai, galima sakyti, buvo visiškai naujas. Lietuvoje kai kas žinojo, kad, ir, kad aplamai yra tokie produktai su šoniam durim, bet, ta prasme, galbūt girdėjo tiesiog, tai buvo visiška naujovė, ta prasme, bet vėlgi, nu, kodėl... Kodėl mes atėjome čia, ta prasme, šitą rinką visų pirma, nu, mes čia dirbam iš Lietuvos ir su Baltijos šalim, ir su Lenkija, ta prasme, tai va toks kaip regioninis gaunasi centras, o kalbant apie Lietuvos klientus, tai vėlgi, ta prasme, yra tikrai nemažai įmonių, kurios važiuoja Skandinaviją, kas mum yra tikrai įdomus klientai, jie kol kas galbūt važiuoja su standartiniais dentiniam puspriekabėm arba šaldytuvais, bet, nu, dirbant tokioj rinkoj, kur keliuose galima pamatyti kas antrą puspriekabę su šoniam durim, aš matau, kad, manau, kad potencialas yra. Taip, jos yra ganėtinai brangios, ta prasme, kas, nu, mūsų rinka yra, kai sakoma, toks gana sunkus dalykas priimtinas, bet, nu, tai yra toks produktas, kuris tokia, turi tokią kainą, ta prasme, ir vėlgi, gal kaip Mikaelis minėjo, kad ta kaina yra vėlgi, jeigu tu išnaudoji, na, iš tikrųjų gaunasi, ta prasme, tam, vadinkim, ar leasingo laikotarpio gale, ar, ar tam produkto naudojimo gale, jinai tikrai nėra didelė. Nes, ta prasme, Skandinavijos rinkai šalis yra didelės, pasikromimų vietų, ta prasme, tikrai nėra gal tiek daug, rampų nėra, ta prasme, tiek daug, kiek vat, ar pas mus, ar vakarų Europo, ir turint tokią puspriekabę, kuri yra universali, galima vežti nuo maisto produktų iki metalo, iki medžio gaminių, ta prasme, nu, tai jinai tikrai turėtų būti įdomu. Aišku, tai tikrai ne metų, galbūt ne dviejų klausimas, bet, nu, mes čia esam ir tikimės, kad susirasim to savo klientus. Bet jau yra įsigijusių lietuvių, ar ne? Kurie... Taip, yra tie, kurie, ta prasme, yra parduota dėvėtų transporto priemonių, yra parduota keletą naujų. Taip, pradžia yra, ta prasme, nes vat, pas gamintojas jis nesitikėjo, kad per metus bus padaryta tiek, kiek yra padaryta. Tai kad tie, aišku, tie rezultatai gal su tais masiniam transporto priemonėm tikrai nėra įspūdingi, bet kaip atėjus naujam gamintojom, naujam vardu, tai yra kažkas tai tokio, ta prasme, visai priimtino mum. Vat Koekeri yra unikalus, kad jie gali, ta prasme, tikrai pagaminti transporto priemonę, kas liečia aukštį, kas liečia vidinę įrangą, kas reiškia tvirtinimo sistemą, kas reiškia apsaugos sistemą, ta prasme, jie turi unikalę savo užpatentuotas, jie gali tikrai labai daug pritaikyti pagal kliento poreikius. Tų naujienų visą laiką yra, ta prasme, bet vis tiek unikaliausia, ką vat, aš savo patirties galėčiau pasakyti, ta prasme, tai yra krovinio tvirtinimo sistema vis dėlto, nes nu, niekas kitas tokių dalykų neturi, kas liečia kietą šonę arba šaldytuvę. Kad tu gali, kad tu turi tokią tvirtinimo sistemą, kur praktiškai, nepraktiškai ir praktiškai ir teoriškai ir vis taip, galima vežti, ta prasme, kas pas mus įprasta su tentiniu kroviniu, čia tikrai yra unikalu. Ir kas yra patogu vairuotojui, ta prasme, tikrai, tai yra tikrai įspūdingas dalykas ir tikrai labai, manau, turintis ateitį. Vat ir mūsų rinko, ir kalbant apie Rytų Europą, ta prasme, vėlgi, nu, teoriškai galima, aš manau, kad galbūt mūsų rinkai galima būtų taip produktas įdomus, galbūt labiau ne puspriekabės, galbūt labiau antstatai, kadangi Ekeri gamina ne tik puspriekabės ar priekabės, bet ir stato antstatus ant įvairių gamintojų važiuoklių, galbūt distribuciniam transportui tai galėtų būti įdomu.